Labą vakarą. Ir iš tikrųjų gera šlovinti viešpatį. Ir aš tikiu, kad viešpats kažką tai daro, kada mes išlovinam, garbinam, kada paprasčiausia atveriam širdžių gelmes. Ir tai yra viešpaties darbas mūsų širdyse, išgelbėjimas, šventumas, apreiškimas. Ir visa, kas reikalinga. Žinot, jis pradeda, jisai pabaigia, įsideda troškimą, duoda gavimą. Ir tikrai paraginimas yra ir pasimelsti, paprašyti Dievo malonės. Tikrai yra žmonės, kurie serga, kuriems skauda, kurie galbūt jau metų našta slegia ir, sako, ieško viešpaties. Tai viešpats tikrai sustiprina kiekvieną, padrasina kiekvieną ir perveda per iššūkius, kartais kurie ateina ir būna dideli mūsų gyvenimuose. Tai yra gyvenimuose tokie momentai, kada žmonės jau nieko kito neprašo, nieko kito neieško. Jie šaukiasi viešpaties, nori atrasti jį, būti su juo. Galbūt kažkam atėjo persekiojimai, galbūt kažkas atsidūręs situacijoje, kuri visiškai beviltiška žmogiškų būdų. Ir tai viešpas tikrai sustiprina kiekvieną ir pasimelskim už tos brolius sesės, nes man taip Dievo dvasia labai aiškiai prabilo, sakau, melskitės iš tuos, kad išlaikytų. Tie, kurie jau šiandien nieko daugiau jau neprašo, tik tai prašo viešpats, kad jis ateitų, kad paimtų, kad jis būtų realus, jis būtų arti. Ir tai viešpas tikrai sustiprina kiekvieną esantį šitoj vietoj. Dangiškas Tėve, dėkojam tau. Dėkojam už tą nuostabų vakarą. Už laiką, kada galim pašlovinti ir pagarbinti tave. Ieškoti tavo veido, Tėve. Ir laukti tave sugrįžtančių. Mes prašom už tuos brolius, sesės, Tėve. Po visą pasaulį, Tėve. Mes meldžiam už tuos, kuriem galbūt jau neporeikiai kažkokie svarbus. Bet esi svarbus tu. Tavo artuma, kurie šaukėsi tavęs, kaip niekada gyvenime iki šiol nesišaukė. Ir aš meldžiu už juos, Dieve, kad jie ištvertų, išlaikytų, Dieve, neatsitrauktų. Ten, kurie šiandien stovi ir šaukėsi tavęs. Todėl sustiprink viešpatie savo dvasia. Siųsk angelus viešpatie. Ir tie tavo dvasios galybės jėga sugrįžta į tavo bažnyčią, Dieve. Į tas širdis, kurie šiandien ieško tavo veido, kurie šaukėsi tavęs, Dieve. Kurie ieško tavo artumos, Dieve, ir tavo realumo, Dieve. Kuriem reikia tavęs. Mes šiandien meldžiam, Dieve, ir šitą bažnyčią, Dieve. Meldžiam už brolius, sesės, Dieve, kurie kenčia vargus, Dieve. Kurie prispausti negalių, kurie kenčia skausmą, Dieve. Aš prašau, Dieve, tu žinai jų vardus. Ir mes prašom už juos visus. Jėzaus Kristaus vardu. Dėkojam tau, dangiškas Tėve, už tavo meilę, už tavo sūnų Jėzų Kristų, Tėve. Dėkojam už tavo dvasią. Ir meldžiu, Dieve, išlaikyk mus, savo vaikus, savo bažnyčią, Dieve, kad ateina išbandymai, kada ateina iššūkiai, Dieve, kada ateina laikas, kada tu atskirsi pelus nuo grūdų, Dieve. Ir mes prašom, Tėve, apvalyk nuo visokios tuštybės, Dieve. Mes meldžiam, kad būtum tie, kurie nešam vaisių. O vaisius pasilieka tavo šlovė ir tavo garbė, Dieve. Nes ateina laikas, Dieve, kada tu sujudini tautas, sujudini bažnyčias, Dieve. Ateina laikas ir šitą susirinkimą, Dieve. Tai mes prašom, Dieve, tavo malonės, tavo gailestingumo, Dieve, tavo artumos. Aš to prašau, Tėve, Jėzaus vardu. Amen. Ir pirmadienį maldoj, man taip, tada aš nieko nesakiau, galvoju, sakau, viešpatie, jeigu tikrai tai iš tavęs ir taip man, kad ateina laikas į bažnyčią. Ir aš kalbu apie šitą susirinkimą Kaune. Ir apie kažkokį tai gana greitą laiką. Ir sako, kažkaip bus sujudinti dalykai. Ir sako, pelai bus atskirti nuo grūdų. Aš nežinau, ką tai reiškia. Bet aš meldžiu Dievę, sakau, paliesk mano širdį. Kad vaisius būtų gyvenime, kuris išlieka kaip ta sėkla, kuri atėjo iš dangaus. Kad jinai pasiliktų širdį ir atliktų tą darbą, kurį turi atlikti. Todėl tai viešpats padeda mums galbūt naujai pasižiūrėti į savo širdis, tarpusavio santykius. Tai, kas vyksta šeimose,
kaip mes gyvenam tą bažnytinį gyvenimą ir tie viešpaties maloniai perveda kiekvieną. Žinot, pasidalinsiu galbūt apmąstymais, sunku pavadinti pamokslu gal šiandien. Ir pabandysiu paskaityti visą eilę rašto vietų, kiek aš spėsiu, stebėsiu laikrodį. Žinau, ketvirtadienio vakaras ir laikas jisai skirtas tam, Dievo žodžiui. Ir aš tikiu, kad viešpas mus išmokys karts nuo karto, žvelgiant į Dievo žodį, klausyti, o ką kalba Dievo dvasia. O ką viešpatie tu man sakai. Ne tik tai, ką pamokslininkas kalba, ką bando pasakyti, bet iš tikrųjų ateiti iki to taško, kur mes pradėtume suvokti, suprasti, o ką Dievas bando pasakyti mums per Bibliją, savo žodį. Ką jis iš tikrųjų nori, kad mes išgirstume, kad mūsų širdys būtų atviros girdėti Dievo žodį. Ir taip, poreikiai ir santykiai. Tokių pamąstymų bus dalis. Žinot, kalbant apie poreikius ir santykius, aš daugiau kalbu apie tai, kad mes iš tikrųjų gyvendami po šitą saulę turim daug įvairių santykių. Su žmonėmis, su tam tikri reikalai ir poreikiai ir santykiai tokias rytis sferos, kurios labai glaudžiai susietos. Sutinkat su manim kažkiek tai. Ir kai kurie poreikiai atsakomi iš santykių, kai kurie dalykai vyksta galbūt truputį kitaip, bet kad būtų, kaip tokie pamąstymai pradžiai. Žmona, kuri daro valgyti. Kas yra svarbiau? Ar žmona, kuri daro valgyti, ar valgys, kurį padarė žmona? Vyrai, būkit sąžiningi. Aišku, mes dvasingi žmonės, taip? Kažkaip labai visi toli sėdėt, nežinau, aš tai sakiau, ketvirtadieniais reiktų prašyti priekį, susėst galima būtų, arčiau atsistot smagiau būtų. Bet neieškom smagumo, bet ryšio šiokio tokio. Ir taip, tai kas svarbiau? Žmona ar valgis? Valgis, nesakot. Gerai. Jeigu esam, vis dėlto aš paminėjau tai, kad truputį jau dvasingi, kai kurie suprantam, ką reiktų bažnyčioje kalbėti, taip? Tai sakom, aišku, svarbiau žmona, kuri daro ką? Valgyti. Taip. Taip, ko gero teisingas atsakymas būtų. O kaip restorane? Valgis svarbiau restoranas. Prikučitas restoranas. Aišku, pilvas tas pats. Ar žmona padarė, ar restorane esi. Suprantat, viskas apie mane. Bet aš šiandien noriu kalbėti tokia, kaip ir, kad mes po truputį pažiūrėtume į tą tokią temą santykiai ir tie poreikiai, temos, kurios tikrai yra persipinę tie dalykai. Ir kartais mes būnam labai dvasingi. Ir sako, man niekas nesvarbu, tik tai tarpusavio santykiai. Bet iš tikrųjų nepamesti to ryšio, kas iš tikrųjų svarbu, to santykio vienas su kitu ir su Dievu. Ir, žinot, prisiminkite tas restoranas ir maistas, žmona ir paruoštas valgis. Ir aš kalbu apie santykius, tokia plotme, kur kas yra pastovų, ryšys įgaunantis pastovumą, pasitikėjimą ir vedantis į meilę. To žodžio santykiai prasmė, tokia, kurį aš norėčiau šiandien daugiau kalbėti, nes mes esam kur? Bažnyčioj. Mes taip pat turim šeimas, mes turim brolius, sesės, draugus. Ir aišku, aš suprantu, kad turim darbdavius, kartais nueinam į restoraną, žinot, ir mes galim pasakyti, nėra viskas taip paprasta ir lengva, bet, žinot, kalbant apie bažnyčią, tikėjimo klausimus, koks tavo santykis su Dievu, tavo tikėjimas gyvas, ar jisai apmirusi religija? Šit, kodėl aš paminėjau restoraną ir valgį, nes kartais tas toksai įvaizdis, galbūt, čia man toksai, galbūt kitiem nesuprantama, bet aš bandysiu paaiškinti, kad bažnyčiai tampa kaip tas restoranas, kur tu ateini ką padaryti? Pavalgyti. Žinot. Ir iš tikrųjų tampa svarbu
kaip čia viskas vyksta, va, tas toksai, tas formalus ryšys, dalykinis ryšys, praradęs tos tikrus tarpusavio ryšius ir santykius, apie ką kalba Biblija, kur mus kreipia Dievo žodis, ir iš tikrųjų, kad mes nepamestume esmės arba tos žinios, kurią Dievas mums bando pasakyti per visą Bibliją, per savo žodį, apreiškimu, per pamokslus. Aš tikiu, kad Viešpats jisai per tuos susirinkimus, kuriuos mes turime bažnyčioje ir tą, ką jisai, iš tikrųjų jisai daro bažnyčioje, kad nepamesti tos pagrindinės žinios, kurią nori atnešti mums Dievas, į ką jisai rodo. Žinot, tema kalbant apie poreikius, ir tie poreikiai tikrai nėra blogas dalykas, ir, žinot, yra finansiniai poreikiai, taip? Sveikatos, pavyzdžiui, santykių krizė. Žinot, įdomus yra poreikis bendrauti. Ir, žinot, kas nuvokia, ką aš bandau pasakyti, va, kas turit poreikį bendrauti? Nu, kažkas kelia ranką. Žinot, šiandien teko man sutikti vieną moterį ir aš pamačiau akivaizdžiai, žmogus turi poreikį bendrauti. Leis kalbėti, nesustos. Mane matė pirmą kartą gyvenime. Pagyvenus moteris, ne Kaune čia vyko, už Kauno. Ir aš taip, aš buvau toks santūrus, ten toks ir momentas santūrus buvo. Bet aš pamačiau vieną, žmogus turi poreikį bendrauti. Ir tai lyg tai geras poreikis, bet žinot, aš paskui uždaviau klausimą savo. Bet šitas žmogus turi poreikį santykių. Žinot, jūs suprantat, ką noriu pasakyti? Žinot, ir aš uždaviau savo klausimą. Aš kartais ateinu su kažko pabendrauju, o labas, kaip laikaisi. Mes su Rimantu esam pastoriai, mes turim tokį, kaip ir pareigą pabendrauti. Prieit prie vieno, prie kito paklausti, kaip ganytojai, pasidomėti avelėmis. Ir, žinot, aš savo uždaviau klausimą, sakau, Viešpatie Jėzau, jeigu ateina laikas, pelai bus atskirti nuo grūdų, kur pelai, kur grūdai. Ir aš uždaviau tą klausimą savo, aš susirašiau. Kas man svarbiau, žmona ar maistas, kuris paruoštas valgis? Ir aš galvoju, kartais man svarbus valgis. Na, aišku, žmona, jinai niekur nesidėjęs. Bet žinot, Viešpats užduoda klausimą, tie santykiai, kokie, kur jie juda, kas vyksta bažnyčioje, koks tavo santykis su Dievu, su Biblija, su viso to tavo tas religinis gyvenimas ir tai, ką mes darom, ar tik tai mes žmonės tenkinam tos poreikius, ieškom atsakymų į poreikius. Jeigu kas serga, ką mes kartais darom gyvenime? Ir aš dažnai girdžiu tuos dalykus. Ieškome išgydymo. Ir tai yra gerai, bet kaip mes jo ieškom? Čia kalba apie finansus, apie krizių sprendimą tarpusavio santykiuose. Ir visi kiti dalykai, ką aš jau truputį paminėjau ir ko aš nepaminėjau. Ir ieškodami išgydymo mes ieškom mokymo apie ką? Apie išgydymą, taip? Renkam knygas, po to ieškom ko? Rašto vietų, po to seka išpažinimai, meditacija, įvairios praktikos, suprantat, ieškoma patepto mokytojo arba to, kuris uždės ranką ir išgydys. Ieškomės. Ir tai yra, poreikis. Ir jeigu tai mus pagauna, mes gyvenam tam tikrą religinį gyvenimą, mes esam kažko susirūpinę, mes sprendžiam tam tikrus dalykus, lygiai tas pats apie finansus. Ir kartais aš girdžiu pamokslus, kurie koncentruoti į tai, kad tu turi klestėti, kad finansus reikia, paskui aišku, jeigu jisai pateptas pamokslininkas sako, tu turi būtinai pateptam pamokslininkui duoti, nes duodamas jam tu tada gausi, suprantat? Jeigu neduosi jam, tu negausi, žinot, yra daug dalykų, kurie tokie susisuka į tokias manipuliatyvias formas, nes žmonės turi poreikį ir bandoma į tą poreikį atsakyti. Bet tęsiant mintį apie išgydymą. Žinot, malda, mokymas, rašto vietos, išpažinimas. Aš jau paskui meditaciją truputį kabutėse ir įvairios praktikos lygiai taip pat, nes poreikis rimtas. Žinot, ir
taškas, iš kur ateina išgydymas. Žinot, jis dažniausiai ateina iš asmens, kuris gydo. Mes ateinam pas asmenį viešpatį Jėzų Kristų. Ir mes tada turim atsakymą. Žinot, ir ta kelionė tokia būna, jinai gana ilga ir kartais žmonės mus nukreipia nuo to tikslo. Nukreipia nuo to asmens, kuris myli, kuris žino tavo tą poreikį, žino tavo lygą ir kuris gydo. Žinot, aš paskutiniu metu nemažai pamokslavau, galbūt išvykęs, ir kalbėdavau apie tikėjimą ir tam tikras istorijas, kada pas Jėzų kažkas ateidavo ir Jėzus po to tokia sekdavo frazė: tavo tikėjimas išgydė tave. Ir aš žinau, žiūrėdavo tą vietą, galvoju, iš kur tas tikėjimas? Žinot, kaip čia kur ta formulė to tikėjimo, kuris išgydė, sako, tavo tikėjimas. Bet žinot, kiekvienas Naujam testamente, jeigu jūs skaitysite, kuris buvo išgydytas, kur jisai atėjo? Arba kažkas atėjo dėl sergančių, atėjo pas Jėzų. Atėjo pas asmenį. Jis prasiveržė į tą vietą, susitiko su tuo asmeniu, kuris po to pasako, tavo tikėjimas. Tu suradai mane. Aš esu viešpas, aš esu gelbėtojas, aš esu atpirkėjas. Ir aš turiu troškimą širdį turėti santykius, turėti bendravimą ir išmokyti bažnyčią lygiai taip pat, turėti tarpusavio santykius ir bendravimą, kurie iš tikrųjų veda toliau negu bet koks poreikis, į kurį mes ieškom atsakymo. Ir šiandien klausimas tau ir man. Bažnyčia. Santykis su Dievu. Kaip mes matome. Kokie mūsų tarpusavio santykiai ir kaip mes iš tikrųjų ar nepametėm tos pagrindinės žinios, kurią Dievas Biblijoje bando parodyti arba pasakyti mum ir kreipia savo žodžiu, nurodydamas į viešpatį Jėzų Kristų. Žinot, koks pagrindinis akcentas visam šventam rašte? Žinot, ir kada skaitai, to atrandi, kad vis dėlto centre stovi Jėzus Kristus, kuris kaip žmogus, ir jeigu taip pasižiūrim, kas šiandien aktualu mum, arba man asmeniškai, kokia tema aktuali ar ką nors. Žinot, iš tikrųjų būna daug tų temų. Šventumas, išgydymas, finansai ir visi tie dalykai gerai, tarpusavio santykiai, bendravimo stoka. Žinot, bet iš tikrųjų atrandi, kad Dievo žodis, jisai veda arba kreipia mus pamatyti viešpatį Jėzų. Ir žinot, kur jisai stipriausiai buvo pristatytas, kokiu momentu. Ar kada kažką išgydė, ar kada mirė ant kryžiaus. Praktiškai tos 3 dienos, kurios atnešė permainas į visą likusį pasaulį, galim pasakyti. Vat viešpats Dievas, jis mūsų rodo Kristų, Dievo sūnų, auką. Tai yra Dievo meilė, nes rašto vieta, kurią gerai žinome visi. Jono 3,16. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris įtiki, nepražūtų, bet turėtų ką? Amžiną gyvenimą. Šio centre Dievo sūnus, mirštantis už tave, pasiaukojantis, atidengiantis Dievo meilę. Ir jeigu mes pažiūrėsime 1 Jono, jau 3,16. Lygiai taip pat, Jono 3,16, tik tai 1 laiškas. Mes iš to pažinome meilę, kad jis už mus paguldė savo gyvybę. Ir žinot, čia kalbam apie tai, kad atpažinta, patirta meilė. Ir sako, mes iš to pažinome meilę, kad jis už mus paguldė savo gyvybę. Ir čia atvedama į tokį galbūt paskutinį tašką, kada mes kalbam apie santykius tarpusavio, apie bendravimą, apie pastovius santykius ir apie pasiaukojimą su pasišventimu arba meilę, kurią Dievas parodė savo sūnuje Jėzuje Kristuje. Ir ką mes matome? Kad Dievas taip pamilo pasaulį, atsiuntė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, nes atidavė, sako, bet turėtų amžiną gyvenimą. Dievas viską teikia mums, kas reikalinga. Teikia amžiną gyvenimą, dovanai dovanoja, bet jisai rodo į savo sūnų. Ir Jonas jau, 1 Jono 3,16, mes iš to pažinome meilę, kad jis už mus paguldė savo gyvybę.
Bet sako, patirta, atpažinta, patirta meilė. Ir Jonas kalba apie tą momentą, jis paguldė ką? Savo gyvybę. Jėzus pasiaukojo ir tai galbūt tokie aukščiausi tie santykiai, kuriuos paliūdė arba pristato Dievas sūnuje ateidamas iš tą žemę, visiškai parodydamas meilę iki galo, pasiaukodamas. Žinot, ir toliau sekanti tos eilutės dalis, 1 Jono 3,16, ir mes turime guldyti savo gyvybę už ką? Už brolius. Jūs kada nors skaitėte tokią rašto vietą, ar ne? Susimąstėt? Klausimas. Už kurį čia verta galvą paguldyti? Aš labai rimtai. Ir jūs, sako, ir kalbama apie augančius tarpusavio santykius ir mes pasižiūrėsime tam tikras rašto vietas. Aš gal neįsiplėsiu labai stipriai. Žinot, ir mes atrandame bažnyčią, mes atrandame santykius. Ir žinot, vienas tokia kaip momentas, kuris kalba apie santykiuose, tam tikras dalykas, kad iškrenta mūsų poreikiai, bet yra Dievo poreikis ir ne mano poreikis, bet kažkieno kito poreikis, kad už tave kažkas guldytų galvą, dėl tavęs pasiaukotų ir ne tik tai Jėzus Kristus, bet tu ir aš. Kiek šiandien mes kaip bažnyčia, keldami rankas, giedodami giesmes, pasiruošę guldyti savo gyvybę už brolį ir sesę. Pasiruošę kažko atsisakyti iš savo poreikių, iš savo gerovės, iš to, kas mums teisėtai priklauso ir kas yra mūsų, ir su to, ką mes galim laisvai elgtis, kad padarytume kažkokius tai dalykus, kuriuose galėtum pasakyti, guldau savo gyvybę už brolį. Nes Dievo žodis, jis kalba ten vienreikšmiškai. Tai nėra kažkokie perkeltinės prasmės ir mes turim guldyti savo gyvybę už brolius. Atpirkimas atpirko Jėzus. Bet tam tikra gyvenimo situacija, žinot, kuri parodo, ar tu myli šalia esantį, ar tau brangus šitas brolis ir sesė, su kuriuo kartu stovi galbūt bažnyčioje sekmadienio rytą ir šlovini viešpatį. Ir sakai, myliu tave Dievą, kaip Dieve, ką pasakysi, tą nedarysiu. Ar darysiu? Kažkaip entuziazmas prapolės. Vakaras. Bet klausykit, brangieji, tema rimta. Štai ir mes turim pasižiūrėti, ką kalba Dievo žodis, prie visų tų dalykų, kurie tikrai yra svarbus ir viešpats sako, ieškokite mano karalystės. Žinot, o toj karalystėje centre Jėzus. Ir jeigu mes pasižiūrim Dievo žodį, centre jo kryžius ir jo mirtis ant kryžiaus. Ir sako, mes patyrėm, mes pergyvenom, mes susilietėm, mes supratom. Tai ką jisai padarė, kad tai yra tėvo meilė ir tai atnešė gyvenimą. Ir Jonas, jisai deda kablelį. Čia sako apie Jėzų. O dabar apie mus ir mūsų tarpusavio santykius. Kiek iš tikrųjų mes esam tikintys, krikščionys, kiek ta krikščionybė gyva šiandien reali mūsų gyvenime ir kiek mes pasiruošę mylėti vienas kitą. Žinot, tai iššūkis tau ir man. Nes gyvenimas su Kristumi, jisai pilnas iššūkių. Ir iš tikrųjų tai veda į auką, į praradimą galbūt, į atsižadimą. Tai viskas laisvėje. Viskas tame nėra prievartos. Bet kada ateina Dievo dvasia, jinai patikrina mūsų širdis, nes Dievas turi planą, kad mes iš tikrųjų mylėtum vienas kitą. Jono 13:34 aš jums duodu naują įsakymą, kad jūs vienas kitą mylėtumėte, kaip aš jūs pamilau, kad ir jūs mylėtumėte vienas kitą. Iš to visi pažins, kad esate mano mokiniai, jei mylėsite vieni kitus. Ženklas mokinystės. Mylėti vienas kitą. Dieve, padėk.
Aš kartais turiu problemų žmoną mylėti. Taip, kaip privalau. Aš sąžiningas, aš kaip ir išpažinti. Nes sakė, pelus atskirs nuo grūdų. Ir aš žinau, jeigu prasidės tie dalykai, tai prasidės nuo manęs. Sako, Dievo teismas prasideda nuo mūsų. Ir kada Dievas kažką tai kalba, žinau, jis pirmiausia man kalba. Ir galbūt kažką kitam pasakys. Žinot, ir aš suprantu, kad tai yra iššūkis mūsų gyvenime. Kad širdys kai kuriuose vietose turi būti pakeistos. Kažkas tai turi atsitikti mūsų gyvenimuose. Kad mes galėtume laisvą, tyrą širdimi džiaugtis vienas kito. Mylėti ir būti pasiruošę, numirti vienas už kitą. Klausimas, ar norėtum būti tokioje bažnyčioje, kur pasiruošę mirti už tave? Kas norėtų būti tokioje bažnyčioje? O kas norėtų būti bažnyčioje, kur reikia mirti už kitą? Žinot, jaunimas drąsus žiūri. Žinot, vat už mane, kad numirtų, viskas tvarkoja. Aš noriu, žmonės ieško tokios bažnyčios, kur už jį pasiruošę numirti. Ir kad ateina tokia bažnyčia, sako, tau reikia mirti. Sako, aš nesiruošiu, nei už ką mirti. Bet Jėzus mus pašaukė meilei, šeimoje, bažnyčioje. Ir aš kalbu apie krikščionybę, kuri turi skonį, druska neišsikvėpusi. Skonį, kuris iš tikrųjų, aš nekalbu, kad šiandien mes pulsim kažką tai daryti, bet iš tikrųjų pasižiūrėkime į Dievo žodį. Aš jums duodu naują įsakymą. Aš pakartosiu. Ar jūs kada nors susimąstėte šitoje vietoje? Čia Jėzaus žodžiai. Aš jums duodu naują įsakymą. Tai Izraeliui buvo naujiena. Izraelio tauta, kada atėjo Jėzus, jisai buvo su mokiniais, buvo minios, kada Jėzus kalbėjo ir mokė, sako, klausykit, aš jums sako, kažką naujo pasakysiu. Tai buvo iššūkis Izraelio tautai, kurie turėjo 10 Dievo įsakymų. Nuostatą, šventyklą, aukojimą, tam tikrą moralę ir Dievo garbinimą. Ir visa tai buvo duota iš Dievo. Bet kada atėjo Dievo sūnus, jis atėjo kaip iššūkis. Ir sako, aš jums duodu naują įsakymą. Tai buvo nauja Izraeliui ir visai žmonijai. Kad jūs vienas kitą mylėtute, ne kažkaip kitaip, kaip aš jūs myliu. Žinot, tas pasiaukojimas, pasišventimas. Ir mes turime guldyti savo galvas už brolius. Žinot, nebūtinai fiziškai numirti iš karto. Gal tam ateis laikas truputį vėliau. Mes einam į paskutinius laikus. Ir klausimas šiandien tau ir man, ar esi pasiruošęs dėl Kristaus mirti? Ar esi pasiruošęs, jeigu reiktų, neišsiginti Jėzaus ir atsisveikinti su savo jaunu gyvenimu? Mes kalbam apie daugelį dalykų bažnyčioje. Bet kad ateina klausimas, ar esi pasiruošęs? Ar šiandien pasiruošęs sutikti viešpatį savo Jėzų Kristų? Kiek džiaugiasi tavo širdis išgirdus tokią žinią? Prasiverčia kažkur tai ir kažkas angelas, ryti, namo. Oi, viešpatį, čia dargi, aš čia toks svarbus. Jis svarbiausias. Visos mūsų maldos, visos giesmės. Visa, ką mes čia darom, kalba apie mūsų tarpusavio santykius ir santykius su juo. O centre viešpats Jėzus Kristus. Ir kada aš skaitau šventą raštą, aš pamokslauju dažnai apie išgydymus. Ir aš matau išgydymus, išlaisvinimus. Bet vis tiek ateina toks momentas, aš matau kryžių. Tos 3 dienos. Mirtis ant kryžiaus ir tuščias kapas, kurios pakeitė žmoniją, kuri pakėlė bažnyčią žinia ir keičia žmonių gyvenimus. Tai ne religija, tai ne apeigos. Ir sako, iš to visi pažins, kad esate mano mokiniai. Iš ko tave pažįsta, kad tu esi mokinys Kristaus? Pavyzdžiui, iš Biblijos. Jeigu turi didelę Bibliją ir esi drąsus, pavyzdžiui, universitetą eini, nešiesi ten Apple savo ir tokią didelę Bibliją, kad visi matytų. Žinot,
tam tikras ženklas. Mes dedam žuvytes. Šiandien važiavau, žiūriu, važiuoja priekį automobilis su žuvyte. Oras toks darganas. Aš jį lenkiu. Žiūriu, langas pravertas, galvoju, įdomu. Žiūriu, dūmai rūksta. Galbūt nupirko žmogus, bet ta žuvytė šviežiai užkabinta. Tokia, matosi, kada parvažiuoja iš kažkur toliau, čia tokia, kaip, gal aš klystu. Ir aš galvoju, Viešpatie Dieve, geriau aš jau gal, jeigu netvarkingai važiuoju, žuvytės nedėsiu. Bet netvarkingas važiavimas ne žuvytė, ne Biblija kalba, bet tarpusavio santykiai. Šeimoje, bažnyčioje, meilė vienas kitam pasiaukoja, taip kaip Jėzus. Ne taip kaip aš, kaip man atrodo. Arba kaip mes čia paimsim ir sutarsim, padarysim protokolą, kiek galima mylėti ir kiek galima pasiaukoti. Ir iki kokios ribos bus galima galvą guldyti, arba geriau, kad mes sutarėm. Mes padarom gražias taisyklės, žinot. Bet Jėzus labai paprastai pasakė, taip kaip aš. Mokykitės iš manęs, sekite ir eikite gyvenimo keliu. Ir aš šiandien, žinot, aš noriu, kad iš tikrųjų tai būtų bažnyčia, kur kažkas būtų pasiruošęs guldyti galvą už brolį ir sesę. Kada prasideda apkalbos, šmeižtai, kada prasideda kažkokie tai dalykai ir galbūt kažkieno silpnumas, kad aš būčiau pasiruošęs guldyti, ką tai reiškia. Pridengti, užtarti, melstis, padėti kažkaip išeiti, gelbėti, bet ne pažeminti. Aš kažkada pamokslavau, žinot, malonės, gailestingumo zoną ir paniekos paženimo minimų, įstatymo zoną. Žinot, kur aš noriu matyti brolius ir sesės. Žinot, tai Viešpats paliečia mūsų širdis. Nebijokim užduoti klausimus, už ką aš pasiruošęs guldyti galvą šiandien. Kokia mano krikščionybė? Ar ten yra druskos, kuri yra druska? Ar ten truputis pudros kažkokios, tai neiškios, be jokio skonio? Dar užrašytas sveikas produktas. Niekam nekenkia. Gyvenk ramybėje ir po to ilsėkis nežinia kur. Žinot, krikščionybė yra iššūkis. Iššūkis mūsų gyvenime, kuris iš tikrųjų mus kreipia į asmenį. Žinot, netgi kalbant apie Bibliją. Jeigu tai tokia labai šventa knyga, jinai iš tikrųjų tai yra Dievo žodis. Bet jeigu mes ją statom ant stalo, apstatom žvakutėm, einam labai pagarbiai apie tą Bibliją, kažkokiu ypatingų momentų paskaitom kažką tai, kad nesuklysti, raiškių skaitimų. Žinot, ar tai gelbės mus? Ar tai atneš mūsų santykį su Biblijos autoriumi? Žinot, mums reikalingas Viešpats Jėzus. Mums reikalingi tie santykiai pastovūs, augantis, su pasišventimu ir vedantis į meilę, bet ne apeigos, kažkokie ritualai. Žinot, bažnyčia karts nuo karto išgyvena krizę. Vienokią ar kitokią. Kodėl žmonės ieško kažkokių šventų ritualų, apeigų? Kažkokio tai tokių momentų ir sako, va čia dabar, va čia viskas šventa. Kažkokios ypatingos tradicinės formos, jos yra protestantiškose bažnyčiose lygiai taip pat. Aš nesakau apie kažkokį atsinešimą ir paviršutiniškumą, bet kada mes tik tai peršokam iš santykių vienas su kitu ir to pagrindinio santykio su Viešpačiu, Jėzumi Kristumi, pametam jo kryžių, auką, apie ką kalba Jonas. Sako, mat, iš to mes patyrėm, pergyvenom, pažinom, sako, taip ir jūs. Pažinę Dievo meilę, būkit pasiruošę, nes jis aukojo save, aukotis vienas už kitą, mylėti vienas kitą. Mylėkime savo žmonas, mylėkime brolius ir sesės, mylėkime tuos, kurie mūsų nemyli. Pradėkime mirti savo, kad gyventume jam. Vieną dieną mes stosim, broliai ir sesės, prieš Viešpatį. Kaukės bus nuimtos. Skarmalai bus patraukti. Viskas, sako, bus atidengta. Ir jeigu ten nebus Viešpaties Jėzaus kraujo valgys, teisumo drabužio, kurį jis dovanoja, kaip mes atrodysim?
Aš žinau, kad mes išgelbėti ne darbų, išgelbėti malonę. Bet žinau, toj malonė kažkas tai yra ypatingo. Mylėti vienas kitą. Mylėti viešpatį. Ir mylėti tą, kuris brangus viešpačiui. Ar kiekvienas šitas esantis šiandien šitoje vietoje yra brangus viešpačiui Jėzui Kristui? Jeigu už jį jis pralėjo savo kraują, atidavė savo gyvenimą visą save ir paliko visą tai, kaip pavyzdį, kaip ženklą. Sako, sekite paskui mane. Aš šiandien kviečiu bažnyčią sekti Jėzumi Kristumi. Ne kažkokiu mokymu, tradicija. Vienu ar kitu žmogumi, nuotaika, melodija. Gražesnė ar netokia gražia malda. Išsamesniu arba netokiu išsamiu pamokslu ar pamokslininku. Bet viešpačiu Jėzumi Kristumi. Tavo ir mano gelbėtojų ir atpirkėjų. Turėti santykius. Ateis atsakymai į poreikius. Bet turėti santykį. Tokį, kokį jis mums pasiūlė. Tai, ką jisai mums nori dėti į mūsų širdį. Mes esam jo sąnariai. Mes esam jo kūnas. Žinot, kas nešia daug rašto vietų, kurias aš skaičiau, žiūrėjau. Žinot, paskutiniai laikai kokie jie. Mato Evangelija 24:10. Daugelis, sako, pasipiktins, vieni kitus išdavinės ir vieni kitų nekęs. Pasipiktinimas, nepykanta ir išdavystė. Kiek daug šito šiandien pasaulyje. Kiek daug šito kartais šeimose. Kada auga maži vaikai, pasižiūri. Kiek to priešiškumo. Ir supranti viešpatie Jėzau, jeigu tu neteisi. Jeigu netgi dysi iš aukšto į savo karalystę. Taip ir liks, kaip mėšlo krūva, kurie po truputį auga. Bet žinot, Jėzus atėjo sugriauti velnio darbus. Jėzus ateina iš širdžių gelmės, ne į išorę. Ne per meditaciją, ne per kažkokius tai išorinius, apeiginius dalykus. Jis įsiveržia iš širdžių gelmės. Kodėl iš širdžių gelmės jis veržiasi? Nes jam reikia prasiveršti pro visą tamsą, kad iš vidaus ateitų permainos. Jis ateina su krauju ir šventąja dvasia. Galybės jėga savo žodžiu. Sako, neieškok kitos evangelijos. Neieškok kažko kito pakaitalo. Bet atrask mane ir niekada nepamesk. Kada aš atverčiu Bibliją. Kada aš ją skaitau nuo pradžios iki galo. Aš ateinu iki tos vietos, kur kryžius. Tos 3 dienos. Kur Jėzus, Dievo sūnus, miršta už mane. Kad būčiau atpirktas iš tamsos ir išvestas iš velnio valdžios į jo karalystę. Aš meldžiu, kad šiandien nebūtų pasmerkimo pamokslas, bet aš meldžiu šiandien, kad tai būtų jėga į tavo gyvenimą, į šitą miestą, dėl kurio mes meldžiamės prabudimo, į šitą tautą. Paskutiniai laikai turi savo ženklus. Bet jeigu mes skaitysime Bibliją, mes atrasim vieną paskui kitą rašto vietas. Sako, kad kūne nebūtų susiskaldimų, bet patys nariai rūpintųsi vieni kitais. 1 Korintiečiam 12:25. Rūpintis vienas kitai. Palaukite, sako, vieni kitų, kada kalbam apie viešpaties vakarinę, sako, neskubėkit, sako, sustok. Kaip sako, akimirka žavinga. Palauk, brolio ir sesės. To, kurį viešpas šalia davė tau. Bet klausimas, ar tu pasiruošęs numirti už jį? Ar tau jis iš tikrųjų brangus? Ar mes esam kažkoks greito maisto, pigus restoranas? Ir mums visai nesvarbu santykiai. Svarbiausia tai, kas į mano pilvą. Žinau, tai viešpas padeda mums sudėlioti prioritetus. Pasižiūrėti į savo gyvenimą ir taip, kaip aš gyvenu. Ir pradėkim mylėti vienas kitą. Taip, kaip jis mus pamilo, o iš meilės mūsų. Sako, jie matys, kad mes esame jo, Kristaus. Būkite, sako, malonūs, gailestingi, atlaidus vienas kitiem, kaip ir Dievas Kristuje atleido jums. Efeziečiam 4:32.
Galatam 6:2, nešiokite vieni kitų naštas ir taip įvykdysite Kristaus įsakymą. Ar pasiruošę nešioti naštas? Ar pasiruošę būti atlaidus? Žinot, aš noriu, kad mane nešiotų. Žinot, man patinka. Kada mano poreikiai atsakyti. Žinot, kada man atlaidus. O kam nepatinka, kada atlaidžiai į tave žiūri. Bet jeigu tu labai esi reiklus. Žinot, bet viešpats sako, pradėkim nuo savęs. Vietoj to, kad mane nešiotų, tu sako nešiok. Vietoj, kad tau būtų atlaidus, tu būk atlaidus. Sako, muša per vieną atsuk. Sako, tada duok iš kairės. Jeigu neišėjo iš dešinės. Žinot, girdėjau tokių mokymų. Žmonės bando išvartyti tą evangeliją. Ir žinot, tai viešpats padeda mum. Aš nesiplėsiu šiandien. Bet klausimas tau ir man. Ar yra čia nors vienas, už kurį verta būtų guldyti galvą šito vietoj? Užduok šitą klausimą savo. Šitą ketvirtadienio vakarą. Ar yra nors vienas, kurį tikrai verta mylėti taip, kaip Kristus myli? Nebijok. Ir dėl žmonos užduok šitą klausimą. Dėl vyrų. Galbūt apie tą, kurį svajoja sukurti su kurio šeimą. Ar pasiruošęs guldyti savo gyvenimą už jį? Kada jauni žmonės stovi ir mes taip vadiname santokų, kos ceremonija vyksta. Žinot, mes klausim, iki mirties. Praeina kokie keli metai, žiūrėk, jau mirtis atėjo, viskas, santykiam. Žinot, aš kartais skaitydavau ir galvodavau, kodėl šventam rašte parašyta vyram ir žmonom, sako, nesitraukite vienas nuo kito, nebent abipusiu sutarimu. Ir čia kalbama jau tos santykius intimę pusę. Nors tai irgi yra poreikis. Žinot. Ir ten parašyta, aš galvoju, tai tokia šventa knyga kalba netgi apie tokius dalykus. Sako, arba sutarėt pasnikauti tada. Sako, kad šitonas nesugundytų. Žinot, Dievas žino, kokį žmogus kūrė. Kas tose žmogiškose širdyse, kiek mes daug pažadam, kokias giesmes gėdam. Ir kai mes drąsiai sako, myliu, jeigu reikia, mirsiu. O kada sako, palik nuodėmę, negaliu, sako. Gyvenau ir gyvensiu su tą nuodėmę. Ir tada Dievo žodis sako, kur numirsiu su tą nuodėmę. Bet tu, kad mirtum nuodėmei ir gyventum Jėzui Kristui. Mirkim savo ir gyvenkim Kristui ir vienas kitam. Būkit palaiminti bažnyčią. Visais palaiminimais, kurie ateina iš visagalio Dievo, Jėzaus Kristaus vardu. Ir kada turėsit bet kokį poreikį, atrasite savo širdį ir bandysim spręsti bažnyčių poreikius. Visada užduokim klausimą, kas svarbiau, poreikiai ar santykiai. Ar mes tik tai bandom išspręsti kažkokį poreikį, bet mes neieškom tų tikrų tarpusavio santykių, apie kurios kalba Dievo žodis. Pilna visa to evangelijos ir laiškai, kaip raginimas, nurodymas ir įsakymas. Mylėkit vienas kitą. Taip sako, kaip aš jūs myliu. Todėl noriu palinkėti. Mylėkit Kristaus meilę. Mylėkite, kaip iki šiol gal nemylėjot. Ir tie viešpas palaimina kiekvieną Jėzaus vardu. Amen.